Aš esu kilęs iš Šiaulių, ten gimiau ir augau. Užaugau, išvažiavau biškį į užsienį pagyventi. Kadangi aš mokiausi biologiją, tai tuo metu susipažinau su tokiu terminu permakultūra, taip kaip elgtis su gamta, kad jinai klestėtų ir tau duotų ten tą maistą, vaistą, visą tą perteklių, kurį galima panaudoti. Tai tiesiog man taip labai toks užvirė vidinis noras grįžti čia į senelio žemes, nes senelis čia gyveno. Sakyčiau, verta išvažiuoti, pamatyti pasaulį ir tada susirinkti patirties ir grįžti kažką pradėti gyvendinti savo kažkaip kitaip. Ir tada yra gerai pamatyti plačiau, kad galėtum kažką savo unikalus sugalvoti. Kai atsikraustėm čia, pasistatėm namuką, apsigyvenom, buvo toks noras taip pat ir užsiauginti savo maisto. Tai pabandėm. Nelabai kas gavos, tada teko susipažinti su dirvožemiu artimiau, išsiaiškinti, kas čia per dirvožemius, ko jam trūksta ir ko reikia, kad užauginti čia tą maistą. Supratom, kad reikia mums gyvūnų. Tai pradėjom tos gyvūnus po truputį įsileisti po save gyvenimą. Tai pradėjom nuo ožkų, o ožkos tokios sunkiai sukontroliuojamos, tai jos ir po to mums pradėdavo bėgti. Žodžiu, ožkos turi uždaryti po 3 metrų tvorą ir niekur jų neleisti, o mes tokią filosofiją taikom, kad gyvūnai turi pastoviai judėti iš vienos vietos į kitą ir neužsibūti vienoje vietoje. Tai su ožkom atsisveikinom, tada atsirado karvės pas mus. Nebuvo tai, kad dėl pinigų tą darai dėl to, kad matai, jog gamta keičiasi, kad tas dirvožemis gerėja ir visi kiti dalykai. Tai iš tos regeneracijos čia tas ir išėjo, o aš manau, kai jau ta ekosistema pasiekia tam tikrą lygį, tu ir tada ir tų pinigų jau gauni. Tas perteklius, sakykime, grįžta atgal ir iš tos pusės. Mūsų tokia filosofija buvo, kad tos europinius projektus rašysim tik tada, kada leis mums sąlygos tą daryti, kad nedarysim to dėl to, kad tik rašyti projektą ir prie jo prisitaikyti, bet žiūrėjom, kaip tas projektas prie mūsų prisitaikytų. Pagalvojom, kad jeigu jau norim iš to ūkio, sakykime, gyvenimą, reikia pinigų srautą užtikrinti, o su karvėm yra taip, kad 2 metų reikia, kad gautum kažkokį tai pelną iš karvės. Tai tada sugalvojom, kad kadangi buvom jau šiek tiek turėjom patirties su vištom, pažiūrėjom, kad galim ir vištas įtraukti mūsų visą šitą reikalą ir tiko tam projektui, tai vištos prijungsim ir braškininkystę, auginininkystę, auginsim braškes. Ir tai bandysim užtikrinti tą tokį pinigų srautą, tai kiaušiniai bus nuolatinis tas pinigų srautas, braškės sezoniškai ir karvės sezoniškai. Tai jeigu kalbam apie tą projektą ir kad jis jau būtų ekonomiškai kažkokiu gyvybingas, tai vištų dedeklių bus 300. Tokį mobilų namelį sugalvojom, kuris bus mobilus namelis. Mes pastoviai kiekvieną dieną judėsim per lauką ir rinksim tos kiaušinius. O vištos braškės tai nuo 1 hektaro pradėsim. Tai čia gan daug ir didelis iššūkis bus, bet kažkaip ir tas 1 hektaras tai apie 30 000 daigų. Ta parama leis įsigyti šiokį tokį traktoriuką, kuris grynai bus tam projektui skirtas, ten braškėm ir tampyti tą mobilų namelį. Po to tas pačias vištas, tas pats namelis, braškės, braškių daigai, laistymo sistema, gręžinys. Norėtųs tą kažką išbandyti, kažką naujo, bet ir rizikinga, kadangi turi įsipareigojimus, tai turi žiūrėti tarp tų standartinių, tradicinių, kažkokį tokį hybridą sugalvoti, kad būtų ir arčiau, sakykime, gamtos ir šiek tiek ir standartiškai, kad ir derlių gautum tą normalų. Labai reikia žiūrėti visiems ūkininkam šiaip koks yra kontekstas, nes ne visur tu gali daryti tai, ką nori daryti. Tai turi tiesiog suprasti tą savo aplinką, gamtą ir gal labiau prie jos prisiderinti, kad gautas ta tokia darna.